Labas vakaras, ponios ir ponai. Labas vakaras, mylimas maestro. Esame muzikos akademijos didžiojoje salėje. Ir girdėsime Virgilijaus Noreikos mokinių dainavimą, girdėsime paties profesoriaus dainavimą, bet prieš tai šiek tiek mes jums leidus šnektis. Gerbiamas profesoriau, kai jūs buvote studentas, jūs šitoj salėje laimėjot pirmą konkursą, aš klystu ar ne? Bet žinokit, dar tiek sirdai matilgai. Ne, kad jūs tada kalbėsit, čia ateičiai lygis. Nu gerai. Kalbėsit, čia vyko radio konkursas. Kadangi jūs manat, mūsų įrašinėja, čia mes ateičiai, čia istorijai tau. Tai va šita salė, didžioji salė. Čia vyko radio konkursas, aš padainavau Ugnelę Bražinsko ir ta daina Tolipo leišyla, ugnelė kurianas, dūmai kyla, Tolipo leišyla, tai šita dainelė. Tai laimėjo konkursę antrą vietą. Jinai laimėjo, bet buvo pristatyti apdovanojimu ir daina ir mano dainavim. Ir taip, tai įvyko šitai salė. Bet tai čia ne viskas. Tai daina laimėjo antrą vietą, ne jūs. Neįsivaizduoji, kaip man čia virpėdavo kinkos. Jėzus, mane. Pademonstruos. Ir mes, kada man vaizdė, virpėdavo kinkos. Pateikti nevartas. Tai aš ją priname. Tai nustojate šitą prasį. Ir aš sąlės teigėmio abitį. Tarp kitko, ar jūsų laikais diplomus įteikdavo šį čia, ar kur nors kaip net? Diplomus, diplomus čia? Čia. Nu ką aš? Laikai. Kokiu bus laikai? Diplomė buvo bent vienas ketvirtas, atrodo vieni menkiai, taip? Supranti, diplomas buvo vien tik puikus pažymėjai. Kai kuriuos šiandien ten aš gaudavau, žinoma, suškėlė, bet ten apie politinę ekonomiją, marksizmą, leninizmą žiūrėti, jau mes taip iš jūsų įsirašinėtavom. Papasakokit, kaip jūsų laikais įsirašinėtavom? O koks tavo reikalas, ne čia pasakot? Man jau šmėrui nebereikės, ką darės? Ne, man nebereikės, tegu nusinešo su savim žiūrėjai, kaip ta istorija nusidėžė tos mokslus, tai supratėjai, kam čia dabar jos prisiminti, ne? Prisiminkim, ką nors įdomesnė. Įdomesnė, mes daug prisiminsim, bet vis tik, kadangi esame akademijoje, taip, nu, visi žino, kad jūs esat Kipro Petrausko mokinys ir kad Kipras Petrauskas išsiugdė savęs vertą, bet dar apie kelis mokytus aš norėčiau išgirsti. Kipras Petrauskas mėgdavo sėdėti ten prie lango, vienas, du, trys, keturi, kokie ketvirtoj, penktoj eilėjai, ten sėdėdavo, klausydavo visus egzaminus, kažkai ten sėdėdavas, ne centre, bet ten jo vieta buvo, akustinis taškas ten nebuvo. Atsiprašau, nutraukiau. Ne, aš noriu, kad dar kelis mokytus prisimintumėt. Vieną ypač, kuris pasirodė, kad mokė jūs taip dainuot, kaip mokė Italijoje Gennaro Barra. Palauk, nesupratau tavo dikcijos. Apie vieną mokytą norėčiau išgirsti, kuris jūs mokė taip dainuot, kaip jūs mokė paskui Italijoje. Kai aš mokiau chorvedyboj, po triubos poros metų mokslo triuboj, pučiau triubą, nes prieš tai grojau mokytojų namų, reiškia, pučiamųjų orkestrę, pirmą triubą kažkodėl man davė. Tada aš muzikos mokyklai triubą porą metų, tai tada, bet nemėgdavau triubas, tai o dainuoti visą gyvenimą mėgdavau ir mama dainuodavo visą gyvenimą, net ravėdama daržą. Ir aš, reiškia, dainavau ir vaikų būdamas visą laiką. Tai perėjau į chorvedybą pas Jozėną. Šiandieną Jozėno gimimo diena, tarp kitų nelaidotų diena. Vat pas jį mokiaus, reiškia, ir ten buvo privalomas dainavimas.
O dėstė tą privalomą dainavimą toks Antanas Norvaiša. Jis buvo labai įdomus žmogus, pilnas, strokas, vyras, aukštas. Jis bandė įstoti Kauno teatrą, kuris įsikūrė jau po 20 metų. Reiškia, bet jo kažkaip nepritapo tenai. Ir jisai dainuodavo daugiausia čia Lenkijoje, reiškia, nu, kai kuriuose tokiuose teatruose. Bet jis matyt mane ir vertino, kad vieną kartą aš padėjau statyti namą Šiauliuose savo giminėm, padėjau namą statyti, reiškia, ir jisai man buvo tada 16 metų, ir jisai, taip, 16 metų, ir jisai, reiškia, paprašė, kad aš atvažiuočiau pas į Vilnių padainuoti tokią, nu, kaip, jis nebeprisimenu, kaip tai telegramai parašė, jis tiesiog buvo mano adresą, ar pas tėvus žinojo, kur aš esu. Vienu žodžiu, aš atvažiavau, o jis gyvena, kai dabar, žinot, ta mūsų prezidentūra yra, ir kai tai dainuoja ten, ta prezidentūros scenai, tai prieš tai, prieš prezidentūrą yra toks damas su kolonom. Toks, tai to namo kieme jisai gyveno, aš ten nuėjau, sėdėjo žmogus su juo kartu, su Stalino premijos laureato ženkleliu, su latviška pavardė. Paskui sužinojau, kad jo pavardė buvo Vilimanis. Jo sūnus paskui buvo daug metų Latvijos operos meno vadovas, dirigentas. O jis pasirodo buvo katedros vedėjas. Aš padainavau, manęs Norvaiša paprašė, kad aš padainuočiau kelis ten kūrinėlius, padainavau ir išėjau. O pasirodo tas Vilimanis kaip katedros vedėjas, Antaną Norvaišą pakvietė dėstyti ir Norvaiša išvažiavo profesoriauti į Rygos konservatoriją ir ten po 6 metų jisai ir palaidotas yra. Man čia dabar, kur jis palaidotas, nesučiau, bet ko jau įdomu. Tai su to, kad kai aš nuvažiavau paskui į Italiją, tai viskas atitiko, kaip jisai man nemokė dainuoti, tai buvo prie tie patys pratimai, tas pats principas, viskas tai buvo. Aš pasimokiaus nepilnus mokslo metus, paskui sakau, jis išvažiavo. Va, tai kas įdomu, yra tai, kad reiškia, aš gavau 16 metais berniukas, jaunuolis, gavau kažkokius kietus principinio dainavimo pagrindus. Suprantat, tai būtent pats pirmą padarą. Paskui, nes antras pedagogas, manau, kirčiuoti reikia ne pedagogas, o pedagogas, kaip demagogas. Nes antras, mano pedagogas buvo Antanas Karosas. Jis nebuvo dainavęs, reiškia, Karosas niekur. Jis buvo tik baigęs pas Butyną dainavimą, bet jis man prisidėjo labai tuo, kad jis labai sugebėjo savo mano balsą. Bandė versti mane konservatorijai, man buvo 17 metų tik tai. Neseniai mutacija buvo pasibaigus, mane reikalavo, kad aš dainuočiau didesnį sunkesnę programą ir taip toliau, ir taip toliau. O jisai nedavė man nieko sunkaus dainuot. Ir aš tik tai pradėjau, taip sakant, pasidainavau lengvą programą ir aš jam esu dėkingas antrajam pedagogui. Ir reiškia, už tai, kad jis išsaugojo mano balsą. Nu, Antanas ir tas Norvaišas į savo meikštį, bet ir tas išsaugojo. Kai jau aš turėjau dainuoti pagal nustatytas programas, aš dainuodavau lengvesnę programą, jis neretė manęs kankinti balsus, suprantate, už tai aš jam esu dėkingas. O paskui perėjau pas Kiprą Petrauską. Aš noriu ir pasiaiškinti šiek tiek arba pasiteisinti, gerbimiai, kad nu nepradėjom mes šito vakaro ir aš nepradėjau vardinti su titulu Virgilijaus Noreikos, laimėtojas, nugalėtojas, laureatas, reikėtų baigti vakarą, bet už vakarą, ar už vakarą mes buvom Skuode, bet jau pakrašti Lietuvos. Tai po koncerto tiesiog publika sakė labai ačiū, kad jūs nesakėt, koks jis ten nusipilnęs, kokis ten premijas gavo, sako, nes viso to nereikia. Ir jūs norite, kai išeina, o kai pradeda dainuoti, tai koks skirtumas, kiek jis kokių.
premiją yra gavęs. Tai va ir šiandien be jokių titulų, bet ir gilius nariai, kai viskas pasakyti. Bet dabar žiūrėkime, jūs atkakliai peršat tokį mintį, kad nu, ne 90% talento reikia minę, bet užtenka 20% darbo, tai yra, o visai kita talentas. Taip, verčiate aukštinkojami. Taip, aš nesakiau, kad jau šiais. Jūs sakėt 10% darbo, o 90% darbo. Taip. Aišku, jeigu nėra Dievo, ir jeigu Dievas nepaskyrė tėvelį ir mamytai pagaminti, reiškia, talentingą žmogų, tai kas bus, tai nieko nebus. Tai kad gali tik kiek nori, žinai. O reikia gimti, reikia gimti su balsu, o paskui jau prasideda visą kitą. Suprantate, paskui prasideda darbas, bet tą talentą reikia turėti. Gryną talentą, kaip tu padarysi dainininką, na, aš svajoju būti turėti visada absoliučią klausą. Jam reikia gimti absoliutį klausą, žinot. Gal ne visi čia žino, ką reikia, kas tai yra absoliutį klausą. Absoliutį klausą, kai su kūnėma spaudi fortepioną, taip, 20 garsų, ir tau pasako, nuo kurio iki kurio, arba koks tas. Suprantat, tai aš svajoju, aš turėjau gerą klausą ir dabar ačiū Dievui dar jos netyvė iš manęs, bet absoliučios neturėjau. O mūsų dainininkas, pavyzdžiui, mano mokinys, docentas Jantas turi absoliučią klausą, visiškai absoliučią spalvę. Jam labai moka ir lengva mokytis kūrinius. Jis žiūri gaidas, o tos galvai gaidas jau jo skamba galvoj, jis pradeda. Reiškia, čia yra didelė pagalba. Aš tą pačią temą pridūsiu, kad labai įdomu, sakysim, taip, jūs įsivaizduokit, kiek mums lietuviam, Latvijoje mes esame mažų tautų žmonėm, dainininkam, kiek reikia įdėti darbo, kad dainuoti vokiškai, itališkai, prancūziškai, rusiškai, suprantate, žydiškai, lenkiškai, kokiom dar kalbom, ispaniškai, suprantate, ir taip toliau. O jie savo vokiškai varo Šubertą ir stebisi, kaip kitas blogai žodžius tarė. Anuolėtų linksmą dalyką, kad papasakočiau. Dainavau solinį koncertą Helbrune. Sala didelė, padorė, reiškia viskas, centrinė salė. Ant rytojaus ar ant porytojaus didelė recenzija. Kaip aš supratau, rašo pagyvenęs žmogus, kuris rašo. Prieš karą šitoj salėj mes su tokiu tai tokiu, aš turiu tą, bet dabar neprisimenu, klausėmės Benjamino Džilio koncertą. Ir kai jis pradėjo dainuoti Benjamino Džilį, o Benjamino Džilį yra mano pats mėgiamiausias dainininkas, mano čia jau aš apie save kalbu. Tai kai jis pradėjo dainuoti, tai mes su tuo, reiškia, jie su tuo kolega, tai kritikai, ilgai svarstėm, kokia kalba jis dainuoja. Mes nutarėm, kad jis Šubertą dainuoja vengriškai. Kad norėjai, kad dainavo vokiškai, mes tą supratom iš karto.